Čia pakavausi dviratuką. Taip girdžiu tokį garsą. Ir gal kokį 100 metrų virš tų medžių naikintuvas. Taip paukščiai pakilo. Turbūt naikintuvo garsas yra pats agresyviausias garsas žemėje, kokį tik gali išgirsti. Žiauriai mėgstu tą garsą, bet retai pasitaiko. Vokietijoje tai pirmą kartą girdėjau, kad taip naikintuvas praskristų, bet Norvegijoje visai pakankamai nemažai skraidžia naikintuvai, ten ypač šiaurėje, arčiau prie Rusijos. Tai ten kartais 2 praskrenda. O Marius sakė, kai buvau Lofotenuose, kad iš viso ten, dar kai pratybos vyksta, tai vos ne virš stogų namų praskrenda, tai sakė, žemė dreba, namai dreba. Tikau iki parduotuvės ir visada smagu pamatyti kažką naujo. Tai kas atsimina tą teminį dviratį iš vokiečių porelės, tai čia ne to teminis dviratis. Žinais, vienam žmogui skirtas, bet čia grandinė, nežinau, kokių 3 metrų. Visa vientisa. Visiškai čia eina, po to dar žinais per žvaigždutės, galiausiai žvaigždės, simflexas, bėgiai, wow, bomba. Aš mačiau, kai vienas vaikinukas apkeliavo, ne vaikinukas, ten jau vyras, su tokiu dviratuku aplink pasaulį. Gal patogiai sėdi, nes tu sėdi kaip krėslė, tai mažiau krūvio, statinio krūvio gauna tavo kūnas, lyginant su paprastais dviračiais. Bet jo, įdomu, geras. Lop. Nice bike. English, please. English. Which way you go? Right now to Berlin. Berlin. Right. Then Poland and then Lithuania. Oh. Yeah. Nice. And you? I live here. So it's just your regular bike. Yes. I give my car away and since 3 years I... Only with the bicycle? Yes. Last 3 years? Yeah. Nice. It's with electric. Electric? It's heavy. Yeah, I it's see. 40 kilo. 40. Yeah. Like my bike. It's all awesome. It's a container. All rubbish. All so the heavy. One bike, the back side. Front is for a little bike where you can fold. Yeah. You know. So and the rest is just metal. Yeah. So, and batteries. And the seat is from the street. It's a mattress from the children. So only buy the engine. Yes. And the aqua. So the rest is. All rubbish on the street. On the street, nice. Yeah. I see one. Is who he calls SRAM. Comes from America. It costs 3,500 euros. 3,000. Yeah. And then I say 3,500. Only without engine. Yeah. Without electric. Whoa. I look at it. I make
some pictures, I just can make pictures. And you made by yourself? Yeah, the rest by the internet. I look for the... because the difficult was to put the wheels in line. Because when you got me the laser, you know? Yeah. Then it's difficult. It's difficult. So a man, he is now 71. And he was two times traveling with a bike. First with a normal bike. Yes. An old one. So. And the second one with a lie down. Like this. Yeah. Recommend. So. Travel around the world. Around the world, two times. Another guy I know is from England. Starsky and Hutch is the name. the dog is Starsky, and he has Hutch ones. So, and he's since 11 years around the world. He's now in Spain, and he makes. Public for the rubbish on the street, plastic. Plastic. So, yeah. And it's by Facebook. He makes every day. He makes pictures when he drives. He gets a three-wheeler without electric, only like this. And he is 68. Oh. Yeah. Nice stories. Yeah. Incredible. Nu kietas dedulė. Kietas, sakė, ir Marokė irgi buvo keliavo ir panašiai. Sako, buvai Amsterdame. Sako, jau buvau. Sako, tai va, gyvenau 5 metus Amsterdame. Nusipirkau seną jachtą, susiremontavau. 5 metus pagyvenau ir parplaukiau čia. O geras, kietas dedulė. Bet tai kai tas jo, tas vyrukas, senukas jau, iš jo kaimelio. Du kartus aplink pasaulį. Nu, šunėkė. Viktas. Tai kokią valandą prasišnekėjom. Smagiai pabendravom. Tokiems žmonėm negalima gailėti laiko, nes čia yra kita žmogaus istorija. Įdomi istorija. Tai tokiems dalykams visą laiką atiduodu savo laiko. Dėl to ir keliauju. Sakau, aš jo, kodėl nesusirenkat lapų nuo dviračių takų? Sako, it's Germany. Sako, manęs neklaus. Čia taip jau yra. Sako, tas pas ir su internetu. Sakau, 5 ar 4 metai šneka, kad įves 4G normaliai šviesolaidį. Sako, nieko nevyksta. Ir dar minėjo, kad jau čia kelinti metai šneka apie 5G. Bet sako, jie visi, visą laiką vokiečiai visko bijo, kad čia nuo hakins dar kažko, tai apie 5G dabar irgi nustojo kalbėti. Sakau, jo, nes, sakau, aš jam, man draugas rekomendavo, tai sako, tu tiesiog nusipirk vietinę vokišką kortelę, sako, tau bus čia geriau. Ir aš jam sakau, ne. Ir tas dedulė sako, ne, gink dieve, tik nepirk vokiškos vietinės kortelės, nes geriausia atveju, ką turėsi, tai 3G. Sakau, jo, tikrai. Nes, nu, aš dabar naudoju va, savo suomišką kortelę. Turiu puikiausia 4G, beveik visur. Nu, kai kur pasitaiko prasčiau, bet principė gerai. Tas dedulė irgi pritarė, sako, nes čia tai internetas tragedija. Atvažiavau prie gražios bažnyčios. Saulė leidžiasi, geras vaizdas. Ir norėjau pakelt droną. Bet
54 ar kiek procentų baterijoje ir viskas, neleidžia pakelti. Reikia daugiau įkraut bateriją. Turiu 3 baterijas ir visos jos panašiai yra įkrautos kažkas apie 50%. Nepasikroviau normaliai. Tai bus be drono šioto. Kita vertus, toks vėjukas kartais gūsiais žiauriai stipriai žvaro, čia užsuka tos medžios. Tai, nu, ką darysi? A, beje, su ta dedulė, dar kai išnekėjau, sakau, dėl drono. Sakau, kaip Berlyne galima, negalima ten pakelti droną, nes vis tiek sostinė. Sako, jo, bet iki 100 metrų gali pakelti. Ir vis tiek geriau, kad kažkur biški nuošaliau, ne pačiam centre. Nesakau, gerai, kažką surasiu, kokiam parkelį. Vokietijai geri keliai, jo, geriai. Pasižiūrėjau savo maršrutą nuo mano mėgojimo vietos, kur šią naktį praleidau naktį. Praeitą naktį. Iki Berlyno yra 180 km. Na, dabar jau mažiau. Dabar jau beveik 130 km. Tai galvoju, šiandien dar truputį paspausiu kilometražą, nes nori rytoj su tamsu atvažiuoti į Berlyną. Tai geriau jau šiandien biški daugiau, plus geras oras. Va. Saulutė gražiai šviečia. Jukas į nugarą, plus minus. 21 km per valandą laikau. Kas retai būna. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind. So just sit with me. Oh, šito nesitikėjau. Lema, čia kur galvojau, tiltas bus. Iš Google Maps, kai pasižiūrėjau. Dabar veiks, neveiks. Ai. Halo? Eina sau. Teks ieškoti tilto. Tiltas šiandien greitai bus. Einu googlinti. Jo, žodžiu. Blemački. Negerai čia. Jau antras keltas mane apšauna. Antras keltas. Tai pasižiūrėjau mepsą. Reikės daryti tokį ratuką ir papildomai man iki Berlyno dasideda apie 25 km. Nėra labai daug, bet vis tiek, kai taip greitiamsta, tai principė kiekvienas 5, kiekvienas 1, kiekvienas 10, 25 km turi reikšmę, nes ekstra 10 minučių, ekstra valandą labai greit pasijaučia ant šviesos. Nu, bet ką darysi, nėra kitos opcijos. Neplauksiu aš šiandien. Ne vasarą, kad braidyčiau. Nu jo, pasimoviau biškį. Tai man dabar iki Berlyno dega
147 km. Šiandien bus very, very long day. Tai kadangi tokia situacija atsidūriau, kad turiu važiuoti aplinkeliu. Tai ir šiandien McDonald'o nepravažiuosiu niekur. Tai staptelėjau čionais, radau pavėsinę. Interneto greitis geras, naudoju savo truputį prabangų į internetą. Tai kol įkels vlogą, pakankamai greit kelią. Jaučiu suvalgysiu tono skaldinę. Ir žiūrėsiu toliau. Puikiai proga pasivalgyti kažką, pasimaitinti, nes jau pilvas burzgė. Nusipirkau tuno. Ne lėjo, vandenyje. Tiesą sakant, tunas nėra labai pigus. Pirkau pigiausia, kiek čia jis euras 10 ar kiek kainuoja. Norvegijoje galima pigesnį gauti. Nu va, saulė beveik nusileido. Su vlogu susitvarkiau, skaitėliau. Kainavo, žinot kiek kainavo? Apie 2 eurus, kažkas tokio. Nes aš video sukompresinu, jis buvo tik tais virš pusės gigabaito. Tai man gigas 3,6 euro. Tai žodžiu, apie 2 eurus kažkas kainavo įkelt vlogą. Dabar bet greit už tą kėlę, be jokių ten ilgų laukimų. Ir ką, šaunam į kelią. Privažiavau kitą keltą, kuris čia už kelių kilometrų, ką žinau, 5-6. Ir šviesos dega, atrodo veikia, eik tu sau, kai gerai, kiek man išgelbėjo kilometrų. Nes aš mačiau ant Google Maps, kad čia yra šitas keltas. Ką galvoju, ir šitas tikrai neveiks. Važiuoju aš toliau dar 20 km iki sekančio tilto. Ir važiuoju šitą pakrantę ir po, pamačiau šviesas, mašina stovi. Viskas veikia, oh yeah. Tai čia man kainavo vos, sakau, 5-6 km. Ačiū Dievui. Nereikės tokio negražaus rato daryti, ten būtų visai toks lankas gavėsis. Tai žiauriai gerai. Laukim keltų. Tai atvažiuos. Atvažiuos tos blogus. Hello. Bilietėlis kainavo 1,5 euro. Viskas, aš kitoj pusėj. Žaunu savo senąjį maršrutą, kuris žymiai trumpesnis. Ką, nuskilo čia man, žiauriai nuskilo. Palieku aną krantą. Next stop, Berlin. Oh yeah. Jau kuo daugiau, kuo vėliau, tuo daugiau visi puošiasi miestelius, namukus, kiemus. Baigia visiškai įsigiedrinti. Ir jau aplinkui matau visur tik žvaigždės. Aišku, su kamera dabar taip nesimatys. Tai tuoj pradės šalti. Kiek žinau, tai šią naktį iki -1 žada. Bet aš dar paminsiu truputį. Nu, ką čia šiandien turim? Turim 105. Neblogai. Ir pakrisim kelio. Turim žvaigždėtą dangų. Čia tokį miškelį išsirinkau, šalia kelio. Tai visai gerai. Jau yra plus 2 laipsniai laikosi jau kurį laiką, bet manau pakris dar tikrai iki -1, kaip ir žadėjo. Tai žodžiu, įdomi šiandienelė. Įdomu žmonės. Gerai nuvažiavau. Ir dar vienas žvaigždžių timelapsas. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me, trying to find
find another way to say this, but I